Nuo Parbaus iki Nekrošiaus. Lietuvos indėlis į 20-ojo amžiaus Europos ir pasaulio istoriją tai visų pirma kovos už laisvę liudijimas. Ir nėra didesnio ir reikšmingesnio liudijimo už Lietuvos partizanų karą su sovietų okupantais ir šio karo centre Lietuvos laisvės kovos sąjūdis, vieninga partizanų organizacija ir jos vadas Jonas Žemaitis Vytautas. Jonas Žemaitis, Palangoje gimęs Lietuvos karininkas, tapęs partizanų vadu Vytauto įkūnijo ne tik drąsią, bet todirišką ginkluotą lietuvių kovą su sovietų galijotu, bet ir nepajudinamą tikėjimą toje okupacijos naktyje, kad Lietuva bus laisva, o partizanų kova deramai įvertinta. Istorikas Arvydas Anušauskas sako, kad kitaip nei ginklu prasidėjus antrai Sovietų Sąjungos okupacijai, tauta pasipriešinti negalėjo. Kitaip negalėjo būti, nes buvo tokios sąlygos, kurios tiesiog vertė priešintis ir priešintis netaikėjo, būtent ginklu. Kodėl ginklu? Todėl, kad okupantas naudojo ginklą, terorą, žudynės ir tam pasipriešinti galima tik adekvačiom priemonėm. Tas ir buvo daroma. Iš tikrųjų, partizanai labai aiškiai suvokė savo situacijos sudėtingumą. Jiems bent jau iš pradžių gal buvo lūkesčių, tam tikrų iliuzijų dėl to, kas įvyks ant 45 metais, pasibaigus karui, bet neužilgo tos iliuzijos išblėso, tačiau vis dėlto viltis jinai išliko. Ir būtent tuo laiku pasirodė Jonas Žemaitis, kuris iš tikrųjų Lietuvos kariuomenės karininkas, kadrinis karininkas, išėjęs mokslus užsienyje, kuris iš Lietuvos nepasitraukė, tačiau ir nesusidėjo, pavyzdžiui, su nacistiniais okupantais. Jį kvietė taip pat į savo policijos batalionus ir ieškojo, galiausiai jisai įsijungė antinacinę rezistenciją. Antinacinis pasipriešimas Raseinių apskrityje. Čia jis dalyvavo kai kuriuose grupėse, bet vis tik tai esminis jo biografijos momentas yra susijęs su jo pasitraukimu į pogrindį. Tai yra jau 45 metai. Dar prieš tai, pirmosios sovietų okupacijos metu, Jonas Žemaitis turėjo apsispręsti ar mėginti saugoti savo gyvybę, tarnaujant vienam ar kitam okupantui. Tuo metu Jonas Žemaitis jis tarnavo iki 41 metų birželio, bet okupantai vertė karius prisiekti. Prisiekti juos okupavusiai valstybei, jiems nepavyko tai padaryti 40 metų lapkričio 7-ąją, buvo tokia proga. Stengiasi, kad kariai prisiektų 41 metų vasario 23-ąją, tačiau ką reiškia priesaika, kai kariai atliko, kaip sakoma, sukryžiavę pirštais, netikėdami, kad okupantas ilgai išsilaikys. 41 metų birželis sukilimas ir pademonstravo, kad kariai liko vis dėlto ištikimi savo priesaikai Lietuvos Respublikai. Jonas Žemaitis iš kariuomenės tuo metu po sukilimo išties jau pasitraukė ir neįsijungė jokius nacistinių okupantų organizuojamos policijos batalionus. Pasitraukęs į pogrindį, Jonas Žemaitis Vytautas įsijungė į jau egzistuojančias pasipriešinimo struktūras. Daugiausia tos vis dėlto struktūros susidarė 44-45 metų sandūroje, kuomet buvo pats didžiausias teroras lietuvių atžvilgių. Kai toje pačioje Raseinių apskrityje, Kauno apskrityje buvo deginamos sodybos, kaimai, tai žinomos 44 metų krūvinosios kūčios, kai buvo išnaikinta tikrai daug lietuvių ir tuo metu pasipriešimas tiesiog augo kaip ant mielių, artėjo karo pabaiga ir Žemaitis įsijungęs į pasipriešinimą vis dėlto kaip karo vadas, kaip kariškis, kaip karininkas suvokė, kad be organizacijos, be tinkamo vadovavimo
būriai bus išsisklaidę ir tiesą sakant nepasieks savo tikslų. Ir žinoma, kaip karininkas, jisai iš karto pradėjo eiti vieno iš vadų pareigas. Tai rinktinė, vėliau besikuriant didesniems struktūrom apygardos ir taip toliau. Bet iniciatyvą, turiu pabrėžti, ir jisai rodė visada pats. Jeigu struktūros nebuvo, jis ją sukurdavo ir, turiu pasakyti, kūrė būtent karinių pavyzdžių. Nes jeigu būrys susidarydavo, pavyzdžiui, iš vieno kaimo vyrų, iš vat viename valšyje vieni kitus pažįsta, tai turiu pasakyti, kad jis įvedė visai kitą ir drausmės suvokimą, ir tos pareigos suvokimą. Pirmieji partizanų kovų metai – didžiųjų kautynių metai. Jų masto istorikai nežino iki šiol. Okupanto ataskaitose matosi, kad jie susidurdavo 10 kartų daugiau, negu mes įvardijam tų kautynių. Tiesiog patyrę nuostolių, jie pasitraukdavo, partizanai kartais ir netgi dažniausiai nepatirdavo nuostolių, taip pat sėkmingai pasitraukdavo, išeidavo iš mūšių. Taip kad tų kautynių skaičius ir dydis iki šiol, ko gero, nėra ir negali būti įvardytas be tų dokumentų, kurie po šiai dieną yra saugomi Maskvoje. Kiekvienas karinis dalinys kariavę su partizanais vedė kasdieninius užrašus. Kaip susidūrė, kaip vyko kautynės. Teko matyti vieno pulko bylą, kurioje buvo sukaupti visi pranešimai apie kariškių, to pulko kariškių mirtį Lietuvoje. 137 NKVD kariuomenės pulkas, tai turiu pasakyti apie 300 pranešimų, tai šitą reiškia, pulkų buvo 16. Aš nesakau, kad tenai vienu metu visi patirdo tokius pat didelius nuostolius, bet nuostoliai iš tikrųjų buvo didžiuliai. Gana greitai partizanai pakeitė savo taktiką telktis ir stoti į mūšius dideliais būriais. Partizanai vis dėlto ilgų varginančių kautynių nesugebėdavo atlaikyti, ne dėl to, kad buvo jie nedrasūs. Drąsos užteko, ryšto užteko, šaudmenų neužteko. Šaudmenis reikėjo ieškoti, paimti mūšyje. Todėl buvo tokia praktika, kad vis dėlto taktika turi būti labai aiški. Tai yra trumpalaikiai, greiti antpoliai, pasalos, siekiant gauti ginklų ir šaudmenų ir padaryti kuo didesnius nuostolius. Spontaniškai visoje Lietuvoje kilus ginkluotam pasipriešinimui, partizanams gyvybiškai svarbu buvo susijungti į vieną organizaciją. Būtent žemaičiai pavyko tas bandymas, kuriame niekaip savo, sakyčiau, trigrašio negalėjo įkišti MGB. Nes mes žinom, kad 46 metais istorija susijusi su Markuliu, su didžiausios kovos apygarda ir jos vadu, dėja pasibaigė tuo, kad partizanų vienimusi pasinaudojo MGB. Ir iš tikrųjų sugebėjo įterpti ir savo agentą, padaryti didelių nuostolių partizanams. Žemaičio pradėtas vienimusi procesas, kuris intensyviausias buvo 48 metais, niekaip nebuvo žinomas MGB. Jie apie tai, kad partizanai susivienijo, sukūrė savo organizaciją, priėmė vasario 16-osios deklaraciją 49 metais, sužinojo jau post factum. Po to, kai susitikimas baigėsi, visi išsiskirstė ir tik tai po vieno mūšio pateko dalis šių dokumentų, kad jie sužinojo, kad jau Lietuvoje organizuoti partizanai susijungė į vieną organizacija Lietuvos laisvės kovos sąjūdį. Nors šaltojo karo ar Korėjos karo pradžia galėjo inspiruoti viltis apie vakarų įsiveržimą į sovietų okupuotas šalis, Jono Žemaičio Vytauto vadovaujami partizanai į savo kovą žvelgė labai realistiškai. Iliuzijos ir viltis liko, bet realybė buvo šiek tiek kita. Ir nuo kažkur 50-ųjų metų, galima sakyti, partizanai vis dėlto
pradėjo riboti naujų narių priėmimą į savo organizaciją. Tai buvo pasakyta labai aiškiai ir direktyviniuose dokumentuose. Priimami tik tai tie, kurie neturi kitos išeities, negali slapstytis, neturi kur slapstytis, yra jau persiekiami, terorizuojami, likę be šeimų ir artimųjų, tai jau tuos priima organizacija. Jeigu turi galimybę žmogus slapstytis, o ypatingai jaunas žmogus, turi galimybę kažkur išvažiuoti, vis dėlto buvo linkę nepriimti. Ne dėl to, kad jiems nereikėjo žmonių. Žmonių visada trūko, ypač išsilavinusių, o todėl, kad vis dėlto nusprendė, kad yra svarbiau išsaugoti tų žmonių gyvybę. Ilgai gyvendamas bunkeryje po žeme partizanų vadas sunkiai susirgo. Ir okupantai galiausiai po 8 metų kovos sugebėjo Vytautą surasti ir suimti. Susiklostė tokia situacija, kad tarp apygardų taip pat pradėjo trūkinėti ryšiai, ryšininkai buvo suimami, MGB pradėjo siausti ir naudoti legenduotų tariamų organizacijos centrų operacijas ir keletas jų rankas patekusių vadų buvo perverbuoti, nors jų nebuvo daug, bet vis dėlto žala paskutiniams partizanams buvo daroma tikrai nemaža. Per agentų smogikų rankas iš tikrųjų perėjo ir buvo nužudyti apie 500 partizanų tuo lemiamu paskutiniu laikotarpiu. Tačiau jų rankas, kaip jie besistengtų, vis nepatekdavo Laisvės kovos sąjūdžio vadas Žemaitis. Jie nežinojo jo buvimo vietos, ilgai ieškojo, ilgai truko ta operacija, kol galiausiai 53 metais jie vėlgi apgaulę sugebėjo tą informaciją gauti iš vieno artimiausių žemaičių pagalbininkų. Speciali grupė paskutinę gegužės dieną 53 metais žemaičių bunkerį rado ir, kaip sakoma, migdomosiam ar tam paralyžuojančiam dujom apnuodija visus bunkeryje buvusius su jį prie jo buvusią medicinos seserim, paėmė į nelaisvę. Vos paimtas į nelaisvę, Jonas Žemaitis Vytautas buvo nugabentas į Kremlių pas tuometinį Sovietų Sąjungos vadą Lavrentijų Beriją. 53 metai situacija buvo visai kita. Mirė Stalinas, Berija užėmė vienus aukščiausių postų šalyje. Ir jisai tuo metu labai spaudė saugumo struktūras, kad juos pagaliau surastų Žemaitį. Tas pats buvo beje ne tik Lietuvoje, tas pats buvo ir vakarų Ukrainoje. Ir po Žemaičio sulaikymo, jo aplinkos tiesioginių nurodymų, jisai buvo nugabentas į Maskvą. Ar galima tai pavadinti derybomis? Na, daug abejonių, bet kad susitikimas buvo išvakarėse beje paties Berijos suėmimo, tačiau tai yra faktas. Susitikimas iš tikrųjų buvo, apie ką kalbėta, aš galiu tik tai komentuoti pagal panašų susitikimą, kuris įvyko su ukrainiečiu vienu vadu, kuris nebuvo nuteistas mirties bausme, liko daugiau tiesiog informacijos. Juos irgi kalbino panašiai, kad jie sukurtų organizaciją fiktyvę, kuri palaikytų ryšius su vakarais, ir taip toliau, kad Sovietų Sąjungai tai naudinga, kad čia bus visai kita situacija, žmonės paleis iš tremties ir taip toliau, vėlgi toje pažadai. Bet kaip žinia, Berija kitą dieną buvo suimtas ir Žemaitis vėl buvo grąžintas į kalėjimą, kol galiausiai buvo grąžintas iš Maskvos vėl į Lietuvą tardymui. Ir tuo metu dar jam stengėsi demonstruoti tam tikras, na, išlygas jo kalinime, siūlydavo išskirtinės sąlygas lyginant su kitais politiniais kaliniais, bet jisai demonstratyviai ir labai aiškiai raštu atsisakydavo bet kokių jam siūlomų privilegijų. Savęs neišskirdavo iš kitų kalinčių žmonių tarpo. Sovietinis teismas turėjo įrodyti, kad partizanai buvo teroristinė organizacija. Teismo paskirtis buvo ne tik, kad suradus
Sovietų Sąjungos priešą jį nuteisti, bet kokią bausmę ir viskas. Pirmiausia, kompromituoti. Dėl to MGB, jau tuo metu jau ne MGB, o KGB buvo surašiusi kaltinimus tokius, kurie kompromituotų teisiamą žmogų. Buvo mėginta primesti įvairius išgalvotus kaltinimus žudynėmis. Žemaitis labai aiškiai teisme pasakė, kai gaudavo žodį, kad jis neleisdavo jokių civilinių asmenų žudimų, jokių neteisėtumų, veikė pagal tuos įstatymus, kurie galiojo ir Lietuvos kariuomenėje karo metu ir taip toliau. Tai yra labai aiškiai atmesdavo tuos kompromitavimo bandymus, jų buvo ir daugiau, ir asmeninių, ne pačių įvairiausių, kol galiausiai jis gavo galimybę pasakyti labai aiškiai savo požiūrį į teismą. Ir jis jį pasakė, tai yra pasakė, kad jam teismo sprendimas žinomas iš anksto, teismo jisai nepripažįsta ir Lietuva laiko okupuota valstybė. Ir, kas svarbiausia, jisai pareiškia, kad jo kova, jo manimu, vis dėlto turės ateityje pasekmes. Tai yra, suprato, kad nepaisant teismo nuosprendžio, vis dėlto ateityje ta kova bus įvertinta. Ginkluotai partizanų kovai virstant neginkluotų pasipriešinimu, Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio vadai nurodė kaupti ir saugoti archyvus ateičiai. Jie puikiai suvokė, kad iš istorijos jie niekaip neišnyks, dėl to informaciją apie save, žinias apie save, apie savo kovą jie turėjo palikti visais būdais. Ar tai būtų teismo protokolė, sakant paskutinį žodį, ar tai kažkokie įrašai, ar tai jų archyvai. Tas buvo nuolat daroma. Dėl to, kad ir KGB, MGB stengiasi kontroliuoti tos informacijos šaltinius, apie tikruosius kovos mastus buvo sužinota gerokai vėliau. Galima sakyti, vat pastarasis ketvirtis amžiaus yra skirti tam, kad ir supažindinti ir vakaruose žmonės apie šios kovos prasmingumą, trukmę. Daugelis žmonių dėl to nustemba, netiki, kad Lietuvoje gerą dešimtmetį vyko tokio intensyvumo partizaninis karas. Karas su reguliare kariuomenė. Reguliare aš vadinu ir NKVD dalinius, nes jie nieko nesiskyrė nuo reguliarios apginklavimas, tai yra buvo naudojama artilerija, minosvaidžiai. Šiuo atveju tai žinių tikrai atsirado. Juolab, kad ir mes patys, nepaisant to, kad Maskvoje slėpėme archyvai, vis tik tai, galima sakyti, dabar žinome ir paskutinę Žemaičio gyvenimo dieną. Jisai buvo išvežtas, sušaudytas ir kremuotas. Ir tie palaikai atsidūrė Danskoj vienuolyno visų kalinių bendroje duobėje buvo išsklaidyti tie pelenai. Ten teko matyti tą vietą, kuri paženklinta dešimtimis atminimo ženklų pačiomis įvairiausiamis kalbomis, nuo lenkų iki japonų ir visomis kitomis. Lietuvių dar nėra, bet kokiu atveju žinoma ta paskutinė vieta, kuri susijusi su Jono Žemaičio atminimu. Butyrkų kalėjime laukdamas neišvengiamos mirties, Jonas Žemaitis Vytautas turbūt galvojo apie tai, kad savo kovą jis atliko iki galo. Jis tvirtai tikėjo, kad ši kova anksčiau ar vėliau pasieks rezultatą Lietuvos laisvėje. Bet aštrus skausmas jam turėjo teikti mintys apie sūnų Laimutį, paauglį augantį be anksti mirusios mamos ir be tėvo.